Labas rytas visiems, sekmadienis ir dabar yra be 15:10, kaip matė apsiniaukė, bet nėra šalta, toksai pakankamai gaivus oras, aš taip apsirengus tokio lekombinzono, gal paskui kažkur parodysiu pilnai savo outfitą. Ir mes su vyru sugalvojom, kad norim kažkur tai keliaut pasivaikščiot, ką nors paveikt, tai kol kas žinokit, neįsivaizduojam, ką veiksim, dabar kažką sumastysim, sugalvosim ir parodysiu, kaip išsivystės mūsų šiandien diena. Na ką, kaip matėme, mes esame Uberyje ir sugalvom važiuoti į Paulista Aveniu. Ir Paulista Aveniu tai yra pačiam San Paulo miesto centre. Aš man atrodo, kažkada ten esu filmavusi, kai buvo skatus pas mus mama, nes mes jau ten vežėmės tiksliau viską prodyti aplinkui. Bet aš tą dieną, jeigu gerai pamenu, nelabai daug filmavau, tai tiesiog pasistengsiu daugiau pafilmuoti ir šiandien turėtų būti visokių ten gatės pasirodymų ir panašiai, nes sekmadieniais ten gan dažnai būna, tos būtinai parodysiu taip pat. Vienu žodžiu, kas bus įdomus, viską parodysiu, tai ten galbūt šiek tiek pasivaikščiosim ir turėtume po to susitikti su mūsų draugais, bet kol jie dar išsiruoš, kol ką, tai aš manau, kad užtruks. Atvykome, paleido čia mums tokioj mažoje gatvelėje, kažkokia parduotuvytė, viskas daugiau mai matot uždaryta. Va, bet čia sekmadienį, žinokit, taip yra. Ir, nežinau, kai kas atsidarys paskui, kai kas ne, bet čia dabar ieškosim išėjimo į pačią Paulista Aveniu. Maro, kažkaip filmuoju žemiau negu savo veidas. Bet žodžiu, dabar ieškosim į išėjimą, nes Uberiui ten yra labai labai sunku patekti, gal čia netgi uždaryti, aš nežinau, nes ten kartais sekmadieniais uždaro, bet vienu žodžiu pasižiūrėsim. Tai va, žinokit, uždaryta gatvė, kas yra labai fantastika, ten į vieną pusę, o ten yra į kitą pusę. Kai yra uždaryta gatvė, tai ir net netrodo daug žmonių, nes kai šalia gatvės eini, tai sunku netgi yra praeiti. Tai va, kaip viskas atrodo. O ten žmonės sportuoja sekmadienio rytą prieš prekybos centrą. Agora só uma vez, ó. Sete, touch, vem e volta para trás. Insta aqui o bucô e bora lá. Vem pra frente. Pra frente. Pra trás. De novo, toque do bucô. Vamos colocar agora braço. Joga o braço aqui, ó. Pasakoju aš jum, kad bus visokiausių pasirodymų, bet kol kas žinokit nieko nematau, bet mes sakom, kad yra truputėlį per anksti, ko gero, aš labai stebiuosi. Tiesą pasakus, kiek daug žmonių čia sportuoja, daug kas atėjo pabėgiot, pavaikščiot, labai daug dviračių yra. Tai vat, labai iš tikrųjų keisa, nes San Paule tai nėra labai toks kaip ir normalus matytas dalykas, ypatingai dviračiai. Dviračių tai čia iš vis mačiau gal kokius 2-3 dviračius per kiek čia 10 mėnesių. Kadangi yra pavojinga, aš važiuosiu dviračiu, tai tiek tu tą dviratį ir tą matysiu. O čia visur va, policijos stovi, tai už tai ir gali visi ramiai važinėtis pirmyn atgal. O štai čia galit matyti Paulista Aveniu prekybos centrą. Norėjau parodyti, kaip atrodo iš lauko, nes labai labai gražu. Matot, yra štai tokie langai ir didžiulis laikrodis, kuris rodo teisingai laiką. Ai, teisingai. Dabar yra 10:35. Tai va, tai truputėlį užlėksim mes į vidų. Ko gero, dar viskas uždaryta. Bet tiesiog mes vaikštom niekur neskubėdami šiandien. Tai va, mes dabar sugalvojome keliauti į Libertadžią. Libertadžią tai yra Japonų azijiečių rajonas, kur ten restoranai, padatumės, sakiausiai, aš tikrai esu apie tai pasakojus, tai dabar neišsiplėsiu ir bandome rasti kelią, nes žinom, kad nuo Paulista Aveniu gali iki Libertadžią nueiti apie galbūt 30 minučių, bet kol kas nelabai tiksliai žinom, kur mes einam, bandėm sekti rodiklės,
kuriuose buvo parašyta į kurią pusę ir dabar nebematom jokių rodiklių, tai man atrodo, kad mes šiek tiek pasiklydome. Na ką, tai man atrodo, kad radome, kur matote tuos raudonus gatvės žibintus, tai realiai pagal juos gali žinoti, kad jau esi praktiškai Liberdadžia, nu kaip čia yra Liberdadžia, bet tik tai tie, kad mes einam ieškoti pagrindinės gatvės, kur yra visi restoraniukai, parduotuvėlės. Čia, pavyzdžiui, gali šiek tiek matyti, ten parduota, žinokit, kokosą. Ir tarp kitko yra labai labai skanu, ypatingai saldu, bet labai skanu į išdžiovina ir kažkaip tai padengia cukrum, žinokit, dabar metodo nežinau. Bet labai įdomus desertas, dažniausiai tai yra labai pigus. Radome, kad vyksta gatvės maisto festivalis, einam pasižiūrėti, kas skanaus, nes po tiek vaikščiojimo ir žmogui labai šaltom. They have beef, pork, chicken, vegetables, chicken curry. Mes ką tik apsipirkom kinietiško maisto, aš valgau štai tokią bandelę, kuri yra su vištiena daržovėmis ir curry padažu. Mano vyras valgo gyoza, o čia galite matyti iš galo, kaip jie gamina. Man tas dalykas labai labai patik, kad viskas yra gaminama vietoje. Tai va, dar šiek tiek pasivaikščiojom ir žinokit išalko matėti išvaikščiojom su kinietiškus bandelės ir gyozas. Ir dabar radau visiškai atsitiktinai kažkokią burgerių vietą. Atrodo labai įdomiai, labai fainai. Tai sakom, reikia paragauti. Tai va, tai aš jau parodysiu aplinkui, tai galite matyti. Sienos yra tokios apipašytos, aš kiek suprantu, tu žmonės, kurie yra buvę, visai cool atrodo. Ir taip pat turiu tokias kaip ir Halloween dekoracijas. Kadangi yra šiandien sekmadienis, spalio 29, jeigu neklystu, nes man atrodo, kad antradienis bus spalio 31, tai kaip ir skaitosi originaliai Halloween'as. Ir taip pat norėjau parodyti, ką faina čia gatvelė. Čia Sampalio, aš žinau, kad galima tokio atras, bet reikia žinoti taškus. Pažiūrėkit, o kaip fainai atrodo, ne? Ir tai tiek, kad šiandien viskas uždaryta, bet kai atidaryta, turbūt turėtų būti čia labai smagu ir atsigert kavos. O pavyzdžiui, matau, čia yra kaip ir kavinė kažkokia, varašo kafė, čia yra keletas galbūt kažkokio parduotuvėlio, dar kažko sunku pasakyti, bet iš staliukų sprendžiu, kad čia toksai turėtų būti kaip kavinukų parduotuvėlių, nežinau, kaip sakyti, tokia kaip gatvelė. Bet labai fainai atrodo, gaila, kad kameros neturiu, labai graži nuotrauką gautusi. Tai va. Tai dabar lauksiu burgerio. Tai va, atkeliavo mūsų burgeriai, štai čia yra mano, ten yra mano vyro. Padažus turiu du, štai kad vyras man davė savo paragauti. Aš norėjau užsakyti žaliai majonezą, bet paskui galiausiai užsakiau paprastą. Ta paragausim, bet kol kas sakom iš pirmo žygčio, tai nėra pats gražiausias burgeris. Good, right? I would pay some money for that mayo recipe. Mm-hmm.
Tai va, žinau, kad burgeris buvo skanus, bet nebuvo pats skaniausias. Mes čia valgėm San Paulio ir skanesnių burgerių. Vienintelis dalykas, kas labai labai patiko, kur matėt pas mane lėkštėje, buvo toks kaip padažas. Ten yra majonezas su česnakas ir jisai yra čia gamintas, darytas. Labai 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 skanus. Tai mes bandėm išsiaiškinti, kokia yra formulė, kaip jį padaro, nes skonis nėra kaip paprasta majonezo, jisai labai toksai, kaip sakyt, labai kreminis toks, nu žodžiu, tikrai labai labai super, taip, nežinau, bandysim gal namuose kurią dieną pasidaryti kažką tai panašaus, nes sakė, čia ir majonezą patys daro, ir bandelė kepa burgerai, žodžiu, viską, bet kažkaip įstai, žmonių tik tai vienas staliukas buvo, bet mes sakom, čia daugiau toksai kaip baras, tai galbūt tiesiog vakare būna daugiau žmonių. Tai šiaip tikrai, kaip matė, aplinka faina tokia, nu tokia labai linksma, labai faina. Tai va, tai ką, o dabar jau yra 2:30, mes kaip matėm čia nuo ryto bastėmės, tai ko gero, kad mes jau keliausim namo, varba vyras iškvies Uberį ir tada jau susitiksim namuose. Na ką, žinokit, dabar yra 10 vakaro ir jau turbūt kaip supratot, aš nieko nefilmavau nuo to laiko, kaip mes grįžom namo, nes tiesą pasakius, pramiegojau iki 7 vakaro turbūt, nes jau Uberį biškį užsnaudžiu, šią naktį miegojau gal tik 4 valandas, o dar tiek privaikščiojom, privalgėm, tai ir užėjo miegas, tai grįžau, galvoju, už biškį pasnausiu kokį pusvalandį, tai kai užmigau ir užmigau iki, sakau, vat, kažkur 7, gal netgi pusė 8. Ir paskui dar buvo užsukę keli giminaičiai į svečius, tai taip mano, žinokit, visa diena ir praėjo ir nieko kažko tai gero nepriveikiau ir nieko įdomaus nepadariau. Tai nebuvo realiai ką ir filmuoti, nefilmuos savęs miegančios, ne, būtų labai keista. Tai dėl tos priežasties nusprendžiau, kad dar prijungsiu ir rytoj. Rytoj bus pirmadienis, jokių kažkokių ypatingų planų neturiu, bet kaip žinot, pas mane visą laiką viskas gaunasi ekspromptum, tai vienu ar kitu atveju pafilmuosiu rytoj, bus ilgesnis vlogas, nes aš žinau, kad jums patinka tokie ilgesni labiau. Visada prašot, kad mano diena su manimi būtų bent kokia 20 minučių, dabar turbūt ne 10 nėra. Nu gal 10 yra, aš nemažai iš tikrųjų mieste šiandien filmavau. Tai va, tai dar ką norėjau parodyti, aš žinau, kad pas mane pilnas veidas yra katės plaukų, nes ką tik niurkiau mini, tai jos plaukai labai šerėsi, tai grinai dabar jaučiu nosį, man čia visur labai labai kutena. Tai va, tai dar ką norėjau parodyti, šiandien norėjau kelias tokias japoniškas smulkmenas parodyti, toj papasakosiu, čia man viena kompanija atsiuntė, tai galvau padarysiu atskirą video, bet kai tai darau, pamačiau, kad tik tai tokios kelios smulkmenos, tai galvoju tikrai nėra ką pasakoti ir nėra ką rodyti atskiram filmukė, tai va parodysiu, ką man jie atsiuntė. Tai jeigu neįdomu, tai gali šitą dalį tiesiog praskipinti ir keliauti į šitą minutę. Čia kažkur tai parašysiu, nu kur toliau tiesiu tiesiog toliau savo vlogą. O dar ką norėjau parodyti, kol neužmiršau, taigi aš užsiemu vėl suvimais. Kaip galit matyti tenais, pas mane kampe vėlgi stovi lyginimo lenta. Mano mažam kambariukė atrodo dar daugiau viskas apkrauta. Bet žodžiu, ten stovi lyginimo lenta, dėl to, kad aš dabar vėl siuvu, ten kamerą darau kelias nuotraukas, o skrybėlė šiandien planavau užsidėti skrybėlę, bet kadangi visą dieną buvo apsiniauko, kaip turi būti, tai man skrybėlės ir nereikėjo. Tai ką norėjau pasakyti apie tos siuvimus, tai siuvau aš tai tokį sijoną, praktiškai šį pasiuvau, gal aš jums parodysiu kaip nors veidrodį, aš nežinau. Trauksiu šitą kėdę, žinokit, čia šitą kėdė, tai sveria, bet nežino kiek. Tai va, žodžiu, sijonas mano bus štai toks. Aš jums to paaiškinsiu, kodėl jis yra be užtrauktuko, bet žodžiu, toksai ale paaukštintų liemenį. Nu, dabar aišku, turbūt nesimato labai normaliai, bet žodžiu, štai taip. Ir jisai bus toksai ale kaip pūstas užsidėjus, tai kaip matote, jisai va, yra visas jau toks gražiai pasiūtas padarytas. Ir tik tais beliko man įsiūti užtrauktuką pačiam gale. Bet neturiu dar, žinokit, aš užtrauktuko. Tik tais turiu medžiagų, tai dabar reikia keliauti kažkurią tais dieną į miesto centrą, kur yra parduodamos medžiagos, visi siuvimo reikmenys ir taip toliau, ir ten nusipirktų užtrauktukų, tada galėsiu dabaigti, nes aš čia taip pat, žinokit, dar siuvu vieną sijoną. Pradėjau ir ne tik, kad pradėjau, išsikirpau ir siūsiu, bet reikia man šitą viršutinę dalį. Aš nuo iškirpti, kadangi matot, mančiau nuvalyti pukus ir man ta dalis šiek tiek nuiro. Tai aš bijau, kad jeigu susiūsiu, man labiau nuirs. Tai šitą aš dar dalį iš naujo iškirpsiu. Tai galbūt rytoj užsiimsiu suvimu, nežinau. Nurodžiu, jeigu užsiimsiu, tai parodysiu. Čia bus toksai irgi labai toksai plevesuantis aliuminis sijonas. Bet žodžiu, vieną ar kitą atvejį parodysiu. Tai va.
Tai ką norėjau parodyti ir papasakot, tai vienu žodžiu dabar greitai parodysiu tas kelias smulkmenas ir ko gero šiandienai bus tiek. Tai va, tai aš tas smulkmenas turiu štai čia, tokoj va dėžutėje ir viskas atkeliavo iš parduotuvės, kuri vadinasi blipo.com ir jie ten visokiausių turi japoniškų smulkmenėlių, saldainių, nu tokių visų, visokių žodžių super duper cute dalykų. Tai va, tai man čia įdėjo 4 tokius daiktus, tai aš tiesiog jums dabar juos ir parodysiu, bet žinot, ką aš galvoju, einu, aš gal pasiimsiu ten traipodą turiu kampę ir įsidėsiu savo kamerą, man atrodo, kad bus man čia paprasčiau viską jums parodyti, nes labai bus sunku viską atidaryti bei pademonstruoti su viena ranka. Tai va, jūs dabar turbūt matot 2 justes, nes veidrodis yra už manęs, bet nesvarbu, žodžiu parodysiu, ką aš turiu. Tai pirmas daiktas toksai super duper cute, štai čia ir kas kitai yra, tai yra kortelių laikiklis, štai toks, žinau, kad toks atrodo vaikiškas, bet man asmeniškai gražu, galima prisisekti var prie rankinės ir prie raktų ir taip nešti, žodžiu, kaip tik tai susigalvosi, bet aš planuoju tiesiog čia nešioti savo kortelę, kuri yra įeiti mūsų kondominijan, praeiti pro apsaugą, mes turime atskirą kortelę, tai tiesiog ją nešiotis čia ir tiesiog įsidėti į rankinuką, tai va toksai labai mielas, labai fainas daiktas. Nežinau, kiek iš jama laikys, bet bent jau pirmas įspūdis, tai va labai labai toksai gražus. Ir aš jums kaip esu pasakojus, visokie japoniški daiktai, apskritai turbūt azijetiški, yra tokiem kaip mažiem vaikam. Tokį va pavyzdžiui daiktą labai labai mėgsiu suaugęs žmogus, galbūt netgi pavyzdžiui kokia 40 metė moteris pirks ir jinai bus taip, oh my god, kaip fainai, kaip gražu. Tai va, nes aš kaip visada jokauju, jie yra tokie kaip maži vaikai kai kuriais aspektais. Aišku, gerąją prasme. Paskui kitas daiktas labai labai mielas, tai yra štai toks pieštukas. Iš pat pradžių aš galvoju, kad tai yra tušinukas, bet tai yra pieštukas vienas iš tų, kur, žinot, tai vat, įsispaudžia, pasispaudžia ir toksai plonytis vagaliukas išlenda. Ir čia parašyta Lopsan ir nežinau, ar jį matosi, bet čia yra toksai katinukas, pėdutės ir štai toks viščiukas geltonas. Ir štai čia yra pridėta štai tokia spurgytė su braškė. Labai iš tikrųjų fainas, labai mielas. Tokius dalykus tai aš labai mėgstu. Aš turiu vieną tokį super kitų šinuką štai čia. Irgi taip pat yra iš Japonijos. Mums močiutė šitą atsiuntė. Tai va, tai dabar čia mano yra pagrindinis tušinukas. Tai va, dabar šitas keliaus į kolekciją. Dar vienas daiktas yra tai nagų lakas. Štai toks. Labai labai graži rožinė spalva. 09. Štai kaip matote, ir nagų lako aš kaip ir nenaudoju, jūs kaip žinot, aš turiu gelį visada visur ir visaip, bet aš jį planuoju pabandysiu naudoti su antspaudukais, nes kad aš pažiūrėjau, kad ir gelį naudoju, aš laiką, nu ne visą laiką, bet aš kartais deduosi antspaudukus, kuriem reikia būtent nagų lako, o ne gelio. Tai va, tai pabandysiu aš tam naudoti, tai pasižiūrėsim, kaip čia bus. Ir paskutinis yra įdėti štai kažkokią saldainį, čia kur pas pasidarai, tai va, kaip atrodo pakuotė. O čia kitoje pusėje yra parodyti, kaip čia viską sumaišyti, padaryti. Tai va, aš tuo atidarysiu ir pasižiūrėsim, kaip čia viskas atrodo viduje. Žodžiu, taip, yra visko daug. Štai, tai man tai yra tokios kažkokios formelės. Ir taip, čia yra turbūt kaip dažai kažkokias, net nežinau. Va, turbūt kaip dažai ir aš tai tokia pipetė. Tai va, aš tai pabandysiu išsiaiškinti ir tada parodysiu, ar čia man kažkas gaunasi, ar nelabai, nes noriu iš tikrųjų pabandyti. Tai va, paprašau, kad man ir vyras paaiškintų išverstų ir dar netgi pasižiūrėjom filmuką, tai dabar bandysiu sumaišyti spalvas. Pavyzdžiui, pabandysiu šitą rožinę su geltona ir turėtų būti kaip ir apelsino skonio, aš gal šiek tiek per daug paimu. Va, dėsim dabar šiek tiek rožinės spalvos. Čia reikia toks vaikų žaidimas, žinot, tepliojimasis. Tai va, gavosi tokia kaip ir oranžinė ir dar pabandysiu geltoną su mėlyna. Tai turėtų gautis žalia spalva. Tai pasižiūrėsim. Tai ir dabar
Išmaišysiu, čia galima tų spalvų daug daug pridaryti, bet iš pradžių tik tai tiek pabandysiu. Ir dabar, jeigu aš gerai supratau, tai paimai vieną iš tų formelių, gerai įspaudai į tą pudrą, tada paimai va šitą va pipetę ir didi žodžiu spalvas. Nu va, pavyzdžiui, aš noriu žalios spalvos. Nežinau, jums girdisi, bet mano katytė dainuoja. Mano katytė, žinau, kad dabar dainuoja kiekvieną vakarą. Dieną išsimiega, o paskui vakare jinai savo miauksi, miauksi, net nežinia dėl ko. Tai va, žiūrėkai dabar žalį ir dar įdėsim šiek tiek tokios oranžinės pačioje apačioje. Štai taip. Ir parašyta, kad tada reikia palaukti 30 minučių, tai kol mes laukiam, tai va padarysim dar mes šitokią voverytę. Irgi maždaug reikia taip įspausti į tą pudrą. Labai iš tikrųjų įdomus reikalas. Pažiūrėsim, kas čia gausis. Čia realiai toks žaidimas. Tai nežinau, čia bus, ar čia valgoma labai, ar čia nevalgoma, pasižiūrėsim. Čia padarysim, kad būtų šiek tiek daugiau spalvų, nu ir dar kol kas va geltonas įdėsim. Štai čia į galvytę. Va, ir dabar palauksim vieną minutę ir pasižiūrėsim, kas čia gavosi. Gerai, saldainė atrodo taip, ką galiu pasakyti, tai atrodo iš tikrųjų labai negražiai. Tai aš galvoju, čia kaip bus kai guminukai, bet man nieko panašaus, su skonis yra kažkoks skonis. Ką žinau, kai būtų grinas cukrus, maišytas su gal kokia želatina, aš nežinau, tai tokia rūkštelė yra, bet nieko gero, žinokit, iš šito daikto. Čia gal vaikam įdomu pažaisti, bet saldainiai net neskanus gaunasi, tai man realiai visai nefainas dalykas. Tai vienu žodžiu, mūsų žaidimas su tokiais dalykais, man atrodo, yra visiškai nevykęs. O ką, kaip sakiau tada, aš šiandien atsisveikinu, tiesiog užbaigti savo sekmadienio vlogą ir tada prisijungsiu rytoj, pirmadienį, ir bandysiu pafilmuoti kažką tais daugiau. Na ką, pirmadienis ir kaip ir žadėjau, tiesiu toliau filmavimą, tai dabar važiuojam tvarkytis kelis reikalus, vyras sakė, jis ruošt labai labai staigiai, tai net nesidariau labai kažkokio makiažo, tik susirašau plakus ir užsidėjau štai tokį daiktą, nežinau kaip čia pavadinti, čia tipo SPF 70 apsaugantis kremas, bet jisai yra su spalva, tai šiandien galiu pasakyti, kad šito, kaip sakyt, kaip jie vadina, su spalva, tai yra maskavimas milijoną kartų didesnis negu, tarkim, šitos pudros ar šitos pudros, kurias aš dabar kiekvieną dieną naudoju ir jos tokio maskavimą kaip ir turiu. Tai šitas daiktas yra grinai super buper maskuojantis pagrindas praktiškai. Tai kaip jie čia parašo, kad tas SPF 70 ir yra su spalva, tai čia visiškai yra nesąmonė. Tai yra gerai maskuojantis makijažo pagrindas su apsauga nuo saulės. Tai va, tai šitos dar bandinėsiu, tai kol kas nežinau, man patinka, nepatinka, dabar kelios dienos bandausi. Ir dar labai įdomus dalykas, čia rašo, kad, žodžiu, šviesi oda, tik užsitepus, man atrodo, labai per tamsi, dabar dar per tamsi turbūt atrodo, likti vos ne kaip kaukė būtų, skiriasi, ta prasme, mano kaklas ir mano veidas, bet praėjęs, žinau, kad gal kokiai 10 minučių, nežinau, tai kažkaip susilygina man su tavo oda, ar ją susigeria, nelabai žinau, kokia čia cheminė reakcija įvyksta. Ir žinau, kad susilygina ir atrodo, kad mano veido spalva lygiai tokia pati kaip mano kaklo. Tai nežinau, galbūt prisitaiko kažkaip tai prie spalvos odos ar konsistencijos ar kaip čia yra, bet žodžiu, praėjus 10 minučių nebeatrodo, kad aš esu su kauke, nes pirmą kartą, kai užsitepiu, tai o dieve, galvoju, čia man rimtonais per tamsus šitas dalykas. Tai va, tai vienu žodžiu, lėkiu. Ir nežinau, ar pavyks kažką pafilmuoti, būtinai pasiimsiu kamerą, bet jeigu kažkas kažkur įdomaus bus, tai tada pafilmuosiu ir žodžiu susitiksim vėliau. Ir beje, kaip matote, esu su štai tokiu paltuku ir esu su džinsais, nes šiaip pasumi, žinokit, apsiniaukę. Turėtų būti jau neužilgo pasumis vasarą, o vasara yra lietingasis sezonas ir dabar čia toks ale dar pereinamas laikotarpis tarp vasaros ir vasaros. Tai dabar, žinokit, kiekvieną dieną apsiniaukę ir vis palyja, tai toks labai, nežinau, bjaurus labai oras, nors nėra šalta, bet vis tiek labai bjaurus. Vienu žodžiu, lėkiu, susitiksim vėliau.
va, vėl su jumis sveikinuosi, aš tai tokia gražuolė susivėlusi, visi ruošus miegot, nes įsivaizduoju, kad užtruko, mes praktiškai visą dieną namuose buvom gal tik tai apie 9 vakaro, tikėjomės grįžti kur kas ilgiau, bet jau turbūt kaip supratot iš vaizdų, važiavom pakankamai toli, reikėjo važiuoti už miesto ribų, tai vienas buvo didelis pliusas, kad vaizdai buvo labai labai gražus, kaip matėte, žarų daug visokių buvo, šiaip tokių visokių vaizdų, kalnų ir panašiai, tai kiek buvo įmanoma, jum pafilmavau, tai išvažiuojančios mašinos, nežinau, kiek ten matysis, kiek ten ne, bet labai tikiuosi, kad bent kažkiek galėsit pamatyti ir, nu kaip, jau turbūt jau pamatė, nes aš turėčiau dėti tas visus nufilmavimus prieš šitą kalbėjimą, tai va, kaip sakiau, čia vienas toksai geras pliusas buvo, bet iš kitos pusės minusas daugiau iš nieko šiandien ir nebe pafilmavau, tai jums su manęs nepykit, bet bent jau parodžiu kažkokiu vaizdu ir vakar iš tikrųjų mes ten pakankamai nemažai nufilmavau. Dar norėjau pasakyti, kaip jau turbūt pastebėjo nuo vakar vakaro, aš turiu štai tokią čia kaip ir žaizdant savo žando, kaip matot, ir kurią man dabar iš tikrųjų skauda, reikia neliesti jos, aš vis užmirštu. Tai jūs neįsivaizduojat, kas čia man atsitiko, nepatikėsit, žinokit. Taigi man įkando mūsų mikro, mažasis katinas. Nežinau, kas jam čia vakar susisuko, bet žodžiu, sėdėjos pas mane kambarį ant kėdės, kaip niekur nieko, ir aš kaip visada atėjau savo kambarį ir aš kaip visada norėjau jį paimti ant rankų, nes aš visą laiką, kaip žinot, savo kates nešioju aplink namus, jas niurkau ir taip toliau, tai jos visos yra įpratę ir mikro lygiai taip pat niekada jis nėra man taip nei kad įkandęs, nei dar kažkaip, ir aš jį paėmiau ant rankų ir norėjau prisiglausti prie savęs. Ir įsivaizduokit, jam kažkas susisuko galvoj ir jis man įkando į žandą. Žinokit, taip išgazino, dar taip nėra buvę. Tai, nežinau, tą katiną uždarė mes į narvelį, gal kokiam pusvalandžiui, kad tu prastu, kad negalima taip daryti, paskui išleido, tai jau toks vargšas jau vaikšta nosinu kabinės, jau čia tipo, jau čia žino, kad blogai kažką padarė. Tai, nežinau, žinokit, iš tikrųjų, kaip čia yra ir ar pas veterinarą nuvesti, ar kaip jam, gal kažkokių dar kitokių skiepų yra, nes jis skiepytasi nuo pasiutligės ir nuo visko, bet galbūt dar kažkokių kitų ir galbūt jau reikės jam operaciją daryti, nežinau. Nors dar jisai pakankamai mažas, bet galbūt jau būtų laikas, kad truputį jisai, kaip ir jo nuotaika būtų tokia stabili ir daugiau tokių dalykų neatsitiktų. Tai va, tai žinau, kad man čia toks lengvas šokas ir dabar, kaip matė, turiu tokią žaizdą ir kadangi katinų įkandimai, įdreskimai gyja labai ilgai, tai aš manau, kad čia turėsiu turbūt kokį mėnesį ir tik labai tikiuosi, kad čia man jokio randuko neliks, nes šiaip tai tokia kaip ir kando, tai gavusi, kad per, kaip ir pirmas odos sluoksnis lyg truputėlį nusilupo, labai labai nedaug, ta prasme, nieko čia kažko tai rimto, tik tai tiek, kad, nu, galbūt kurį laiką bus toksai mažas randukas, tai labai nesmagu, tai va, tik tai tiek, kad liūdno, kad kažkas katinukus susisuko jo mažoj galvoj, nes kaip jau būtųsi vis tiek, kaip ir buvo, išmestas į gatvę, šiek tiek laiko gatvėje pabuvo, tai jis toks dar ne visai galbūt naminis katinas, bet žodžiu, tikėkime, kad daugiau tai neatsitiks, kad čia buvo pirmas ir paskutinis kartas, bet man norėjau papasakot, nes tikrai manau, kad matosi ir kai užsidėjau už tą savo šiandien ale pudrą kremą, tai irgi, kad ir bandžiau pamaskuoti, vis tiek matėsi taip negražiai. Tai va, tai vienu žodžiu, tai aš jaučiu, kad žinokit, be jų kalbėti, pasistengsiu dar šiandien sumontuoti į filmuką, ko gero užtruks už porą valandų, kadangi prefilmavau daug tokių mažyčių filmukų, tai juos dažniausiai užtrunka ilgiausiai sumontuoti, tai žodžiu labai ilgai nekalbu. Nenusišneku, bandau eiti sumontuoti ir labai tikiuosi, kad man pavyks ir to jums šį vlogą įkelti, kad jau galėtumėt pasižiūrėti. Tai vienu žodžiu, labai tikiuosi, kad jums buvo įdomu, kad patiko ir ką, tuomet pasimatysim mūsų mano kitose filmukose bei vlogose. Iki pasimatymo.